vaikinas daug kam siekėmybė. Aš pirmus žilvino po tiek metų ir jinai nelabai turėtų tenkinti, bet reikia pripažinti, kad šiandien konkurentai buvo greitesni, darė mažiau klaidų. Galų gale mes patys vieną esminę lemiamą klaidą pridarėme virš 20 sekundžių, o visame programai kelias eglutės. Tai šitą tikrai pažadu atsitikti, pasodinti, kiek mes tuos konkurentus, kiek tai sukasi atveju. Kaip susisiekimo ministras sakė, saugiai greitai, tai va viena vieta mes tikrai važiavom greitai, bet ypatingai saugiai. Aišku, gaila, kad ta situacija atsitiko, kaip atsitiko, bet visgi mažiau gaila, kad mes sėdėm čia, kad mes visgi tiesi, kad mes parodėm, kad žiemą galima pavažiuoti.